Sveiki visi, su jumis aš Zita Baskienė ir konsultavimo centras Matrica. Ir šiandien jums papasakosiu, kodėl jūs turėtumėte išmesti į šiukšlių dėžę, kai jums sako, kad genetiškai jūsų seneliai sirgo, tėvai sirgo tą baisę ligą ir jums genetiškai tai užprogramuota. Tai šiandieną pakalbėsim apie tai, kas yra genetika, iš ko jis susideda ir pasiremsim į biologinius ir fizikinius dydžius arba mokslinių darbų išvadas arba bendrai viešai prieinamą informaciją pagal apibrėžimus. Tai mano mėgiamiausia aksioma, kurią aš pati išvedžiau, mintis žodis veiksmas, puikiai atitinka visus tuos apibrėžimus ir tampriai sąveikauja. Tai kas yra genetika? Genetika susideda iš 3 dedamųjų, kaip ir viskas, pamenat, mintis žodis veiksmas, tai trejybė formuojanti realybę, ta trejybė yra visur, kaip ir genetika. Jeigu mes imsim vieną dedamąją, taip jums sakys genetiškai tas sirgo, jūs sirgsit, bet jeigu mes žinosim, kad genetika susideda iš 3 dedamųjų, mes pagalvosim apie visas ir tik tada tai duos atsakymą į jūsų klausimą ir leis jums suprasti, kad jūs galite ir nesirgti. Tai pirmoji dedamoji yra genetinės informacijos holografija. Holografija tai yra, kai jūs, jeigu kalbėkim ne apie visatos sukūrimą, nes ir ten veikia tas pats principas, o kalbėkime apie mūsų gyvenimą tarp žmonių, žmogus ir žmogus, giminė ir žmonija. Tai ta holografija genetinė yra rėmelis arba konstrukcija arba toks kaip kiautas, kaip forma, kuri jums yra perduodama. Trikampis, šešiakampis, kur kaip. Ir ta forma ir yra genetinės informacijos holografija, kuri yra tik viena iš tų 3 dedamųjų ir ją lyg reikėtų užpildyti. Ji yra tik apibrėžta aplinkui ir nieko daugiau. Antra dedamoji yra tekstinė arba lingvistinė informacija, kuri, jeigu pacituosiu, kuri yra, jeigu imsim visatos prasme, tai yra kūrėjo informacija. Jeigu imsim tą modelį, kaip aš pasakojau, kaip vaizdas atsiranda televizijoje, tai yra tas informacinis srautas, ar ne, kuris ateina. Tai yra ta tekstinė lingvistinė informacija, yra kūrėjo informacija, kuri sumodeliuoja organizmo struktūrą ir nuosekliai atitikdama tą formą, tai yra holografinį tą vaizdą, ją užpildo. Tai yra kūrėjo informacija. Trečioji dedamoji yra kvantinis lokalumas arba ląstelių apsikeitimas informacija momentiškai. Pernešimas informacijos, ką jūs dažnai skaitot kažkokiuose gal medicinos moksliniuose darbuose, tai reikalaujantis laiko procesas. O momentinis apsikeitimas tai ir yra kvantinis lokalumas, kai ląstelės momentiškai keičiasi informacija. Tai jeigu mes kalbėsime apie kaip buvo sukurta visata, tai ten ateinantis informacinis dieviškas srautas atsirėmė į Žemės kažkokį tai atmosferos cheminį junginį ir mes kaip žmonija pradėjom būti čia. Jeigu mes kalbėsim apie televizorių, tai ateina informacinis srautas arba koduota televizija, jis atsiremia į skystųjų kristalų ekraną ir atitikimo principų, kas ir čia pasakyta, kad nuoseklumo principų užpildo atitinkamai tai informacijai ir mes gaunam vaizdą. Tai lygiai tas pats mūsų žmogiškajam kontekste, ta genetinė informacija ateina kaip struktūra, mūsų mintys, žodžiai yra užpildas
Ir kvantinis lokalumas, apsikeitimas informacija, jis yra tai, kas gali keistis priklausomai nuo to, ar ta informacija yra ta pati jūsų genetinė informacijai ar ne. Jeigu jūs pakeičiat kažką savo gyvenime suvokimo lygmenį, gyvenimo pasirinkimų lygmenį, tą, ką netinkamai darė tie visi žmonės, kur turėjo ligas, pas jūs susijungs dvi bangos tos genetinės informacijos ir jūsų nešamos, ir jos momentiškai, kvantinis lokalumas yra momentinis apsikeitimas. Čia jūs galit daryti viską, kad pakeisti tai, ir tai yra jūsų rankose. Jeigu dar aš pasakysiu, kas yra tas išduodamas vaizdas arba interferencinis vaizdas, tai ir yra dviejų bangų susikirtimas. Dviejų, reiškia genetinės ir jūsų garso bangos, lingvistika, visa tai yra mokslinės išvados. Ir kai tos dvi bangos susiduria, jos gali vaizdą daryti šviesesnį arba tamsesnį, labiau raudoną arba labiau žalią. Kaip ir televizoriui. Išduoda vaizdą, bet tas vaizdas yra ne visada tas pats ekrane, jis keičiasi. Lygiai taip pat ir jūs, priklausomai nuo nešamos informacijos, tą genetinę informaciją galit keisti. Tai šiandien norėjau pasakyti, kad nebūkim tinginiai, tiesiog įsijunkim arba enciklopediją, arba Wikipediją, bet mokslinių tokių tyrimų kontekste įsiveskim, kas tai yra. Holografija, 3 genetikos dedamosios. Viską pamatysim, kaip tai yra. Bet pagrindinis mano video šios dienos tikslas yra pasakyti jums, kad niekas nėra nulemta ir genetiškai būtinai turi įvykti. Tai yra melas. Melas kaip ir Darvino teorija, kuri pasakė, kad mes atėjom iš beždžionės. Jeigu mes manom, kad mes atėjom iš beždžionės ir kad genetika yra neišvengiama, reiškia, mes ne kūrėjai. Tai yra atitinka nuosekliai Darvino teorija. Bet jeigu aš žinau, kad aš atėjau iš aukščiau, jeigu aš galiu pasidomėti, kaip sukurtas fizikiniais dydžiais pasaulis ir biologiniais procesais žmogus, aš suprantu atitikmenį. Mintis, žodis, veiksmas, trejybė formuojanti realybę. Ir jūs galit viską keisti. Ir taškas arba 2 bangų susikirtimas, tai yra tikimybių teorijos pagrindu būsiantis įvykis, bet jūsų veiksmas tame įvykyje arba situacijoje, kuris sumodeliuoja, jūsų veiksmas tą įvykį padarys labiau baltą arba labiau juodą, ką aš visada remiu savo konsultacijoje. Minusas arba pliusas, kaip aš pasirenku, taip aš ir einu. Viskas priklauso nuo jūsų. Tai šiandien apie genetiką. Viską valdo kūrėjas. Didžiąja prasme tai yra visata arba dieviškas kažkoks srautas, šiek tiek smulkesniam lygmenį, tai yra žmogus. Bet principas yra tas pats. Valdykim save, žinokim viską apie save. Ačiū.